Pagrindinių trigonometrinių funkcijų grafikų transformacijos. Funkcijos y lygu a padauginta iš funkcijos f nuo kx plus b plus c, čia a, k, b, c priklauso r. Be to, ak nelygus nuliui. Funkcija f nuo x lygu sinusas x, funkcija f nuo x lygu kosinusas x, funkcija f nuo x lygu tangentas x savybės, periodiškumas, amplitudė, reikšmių sritis. Ar patikėtumėte, kad matematika gali išgelbėti gyvybę? Šis aparatas paremtas oscilografo veikimu. Oscilografas – tai elektrosignalo formos stebėjimo ir matavimo prietaisas. Signalas dažniausiai stebimas kaip dviejų matavimų grafikas, kur OY ašis rodo tiriamojo signalo amplitudę, o horizontali OX ašis laiko reikšmę. Specializuotieji oscilografai registruoja kardiogramas ir encefalogramas. Tai yra grafiškai pateikia širdies ir smegenų darbą. Taigi, gali išgelbėti gyvybę. Panagrinėkime trigonometrinių funkcijų transformacijas. Žinome, kad grafiką galime nubražyti sudarę gan išsamę funkcijos reikšmių lentelę. Čia pravers įvairios kompiuterinės programėlės, pavyzdžiui, Desmos. Jei kompiuteris sugedo, tuomet funkcijų grafikus lengva bražyti transformuojant žinomus pagrindinių funkcijų grafikus. Tarkim, turime funkcijos y lygu f nuo x grafiką. Nubraižykime šių funkcijų grafikus. Iš formulės matyti, kad ši funkcija gaunama prie funkcijos y lygu f nuo x kiekvienos reikšmės pridedant arba iš jos atimant skaičių b. Todėl kiekviena grafiko taško ordinatė padidėja arba sumažėja b vienetų. Funkcijos y lygu funkcija f nuo x plus b. Grafikas gaunamas keliant funkcijos y lygu f nuo x grafiką b vieneto aukštyn, o funkcijos y lygu f nuo x minus b grafikas leidžiant funkciją y lygu f nuo x grafiką b vieneto žemyn. Pastaba. Ši transformacija keičia funkcijos reikšmių sritį. Prie reikšmių srities intervalo galų pridedame ar iš jo atimame b vienetų. Tarkime, kad funkcijos y lygu f nuo x reikšmė tam tikrame taške n buvo lygi m. Tai yra f nuo n lygu m. Tada funkcija x minus b yra lygi m, kai x minus b yra lygu n, arba kai x lygu n plus b. Taigi taškas, kurio apsisė buvo n, atsidurs taške, kurio apsisė n plus b. Tai yra persikels per b vienetų į dešinę. Ir taip kiekvienas funkcijos taškas. Vadinasi, funkcijos y lygu funkcija x minus b. Grafikas gaunamas stumiant funkcijos y lygu f nuo x grafiką b vienetų į dešinę. Gal taip pažymėkime. O funkcijos y lygu funkcija x plus b grafikas stumiant funkciją y lygu f nuo x grafiką b vienetų į kairę. Ši transformacija keičia funkcijos apibrėžimo sritį. Prie apibrėžimo srities intervalo galų pridedame arba iš jo atimame b vienetų. Tarkime, kad funkcijos y lygu f nuo x reikšmė tam tikrame taške buvo lygi m. Tarkime, kad a yra daugiau už vienetą. Ir nagrinėkime du atvejus. Funkcijos y lygu a padauginta iš funkcijos f nuo x reikšmė tame pačiame taške bus lygi am. Gauname, kad am yra daugiau už m. Visos funkcijos reikšmės padidėja a kartų ir grafikas ištempiamas a kartų nuo apsisių ašies. Funkcijos y lygu 1 iš a padauginta iš funkcijos f nuo x reikšmė tame pačiame taške bus lygi
1 iš a padauginta iš m. Gauname, kad 1 iš a padauginta iš m yra mažiau už m. Visos funkcijos reikšmės sumažėja a kartų ir grafikas suspaudžiamas a kartų link abscisių ašies. Pastaba. Ši transformacija keičia funkcijos reikšmių sritį. Šią sritį nusakančių intervalo galus dauginami iš skaičiaus a. Tarkime, kad funkcijos y lygo f nuo x reikšmė tam tikrame taške n buvo lygi m. Tai yra f nuo n lygu m. Funkcijos y lygu f nuo ax reikšmė bus lygi m taške ax lygu n. Taigi, x lygu n padalinta iš a. Jei a yra daugiau už vienetą, kiekvienas funkcijos y lygu f nuo ax grafiko taškas priartėja prie ašies OY. Tai yra funkcijos y lygu f nuo ax grafikas gaunamas funkcijos y lygu f nuo x grafikas spaudžiant a kartų link ordinačių ašies. Kiekvienas funkcijos y lygu f nuo 1 iš a padauginta iš x grafiko taškas nutolsta nuo ašies OY. Tai yra funkcijos y lygu f nuo 1 iš a padauginta iš x grafikas gaunamas funkcijos y lygu f nuo x grafiką ištempiant a kartų nuo ordinačių ašies. Tiek tempiant, tiek spaudžiant keičiasi periodinės funkcijos periodas. Jei funkcijos y lygu f nuo x periodas t, tai funkcijos y lygu f ax periodas yra t padalinta iš a. Tarkime, kad funkcijos y lygu f nuo x reikšmė tam tikrame taške buvo lygi m. Tada funkcijos y lygu minus funkcija f nuo x reikšmė tame pačiame taške bus lygi minus m. Kitaip tariant, visi taškai, kurių ordinatės teigiamas, keičiami taškais, kurių ordinatės neigiamas ir atvirkščiai. Funkcijos y lygu minus funkcija f nuo x grafikas gaunamas atvaizduojant funkcijos y lygu f nuo x grafiką simetriškai ašies OX atžvelgiu apverčiant jį. Tarkime, kad funkcijos y lygu f nuo x reikšmė tam tikrame taške buvo lygi m. Tada funkcijos y lygu funkcija f nuo minus x reikšmė bus lygi m taške minus x. Kitaip tariant, visi taškai, kurių abscisės teigiamos, atvaizduojami kaip taškai, kurių abscisės neigiamos ir atvirkščiai. Funkcijos y lygu f nuo minus x grafikas gaunamas, atvaizduojant funkcijos y lygu f nuo x grafiką simetriškai ašies OY atžvilgiu, apsukant jį. Tarkime, kad funkcijos y lygu f nuo x reikšmė tam tikrame taške buvo lygi m. Jei m neneigiamas, tai modulis m lygus m. Todėl taškų, kurių ordinatės yra neneigiamas, vieta nepasikeičia. Tačiau jei m yra neigiamas, tai modulis m yra lygus minus m. Kitaip tariant, jis yra priešingas teigiamasis skaičius. Todėl visi taškai, kurių ordinatės neigiamas, pažymimi taip, kad jų ordinatės būtų teigiamos. Braižant funkcijos grafiką y lygu modulis f nuo x, funkcijos y lygu f nuo x grafiko dalis, esanti aukščiau ašies OX nepasikeičia, o esanti žemiau ašies OX atvaizduojama simetriškai ašies OX atžvilgiu viršutinėje pusplokštumėje. Visos trigonometrinių funkcijų grafikų transformacijos atliekamos pagal tas pačias taisykles, kurias ką tik prisiminėme.
Aukštųjų Panerių geležinkelio tunelis nuo 2009 metų valstybės saugomas zoologinis gamtos paveldo objektas ir šikšnosparnių žiemojimo vieta. Čia gyvena net 6 šikšnosparnių rūšys. Tunelyje aklina tamsa. Šikšnosparniai, jie naudoja echolokaciją. Echolokacija tai nuotolio iki objekto ir greičio nustatymo būdas, kai siunčiami garso pliūpsniai, kurie atsispindi nuo įvairių objektų ir aidų grįžta atgal. Pagal trukmę tarp pliūpsnio pasiuntimo ir jo aido grįžimo sužinomas atstumas iki objekto, o pagal pliūpsnio dažnio pokyčius – objekto judėjimo greitis. Garsas tai bangos, kurias galima pavaizduoti sinusoidę. Vilniaus televizijos bokštas yra aukščiausias statinys Lietuvoje. Jo betoninės dalies aukštis yra 165 metrai. Jo viršuje esanti kavinė sukasi aplink savo ašį horizontaliai. O kas būtų, jeigu jis suktųsi aplink savo ašį vertikaliai? Tada tai būtų apžvalgos ratas. Pabandykite apskaičiuoti, kokiame aukštyje metrų tikslumu bus kabina praėjus 80 sekundžių nuo judėjimo pradžios. Įdomu, kada kabina bus 27,5 metrų aukštyje, ar vieną, o gal daugiau kartų? Ar gali kabina pakilti didesnį nei 40 metrų aukštį? Į visus šiuos klausimus galite atsakyti įsirašę reikšmės į funkciją ar išsprendę atitinkamą lygtį. Kaip manote, ar šiandien snigs? Ta mums padės nuspėti matematika. Radaras iš antenos skleidžia radio bangas. Kai bangos atsitrenkia į atmosferos objektus, pavyzdžiui, debesis ar lietų, energija išsibarsto į visas puses, o dalis energijos atsispindi atgal į radarą. Gaunamas signalas, kuris informuoja apie oro pasikeitimus. Spėkit, kokia yra radaro skleidžiamų bangų trajektorija. Dabar užduotis jums. Pateiksiu 4 uždavinius. Spręskite juos taikydami šioje pamokoje įgytas žinias. Nustatykite mažiausiai teigiamą funkcijos periodą. A. Funkcija lygu sinus x padalinta iš 3. B. Funkcija lygu 2 padauginta kosinus 3x. C. Funkcija lygi tangent 4x padalinta iš 3. Pažiūrėkime, koks teisingas atsakymas. Tuomet funkcijos f nuo x lygu sinus x iš 3 mažiausias teigiamas periodas yra t padalinta iš a ir tai yra 2π. Įsirašę gauname. Vienetą daliname iš 3, o tai yra 6π. Tuomet funkcija f nuo x lygu 2 padauginto iš kosinus 3x mažiausias teigiamas periodas yra t padaliname iš a, tai yra 2π, įsirašome ir gauname 3 lygu 2π padalinta iš 3. Koeficientas 2, iš kurio padauginta funkcija periodui įtakos neturi. Tuomet f nuo x lygu tangent 4x padalinta iš 3, mažiausias teigiamas periodas yra t padalinta iš a lygu π. Įsirašome ir gauname 4 padalinta iš 3 yra lygu 3π iš 4. Atsakymas. Nustatykite šių funkcijų apibrėžimo ir reikšmių sritis. A. F nuo x lygu sinus x padalinta iš 3. B. Funkcija lygu 2 padauginta iš kosinus 3x plus π iš 5. C. F nuo x lygu 3 tangent 3x padalinta iš 2 π
plus pi padalinta iš 3. Pažiūrėkime, koks teisingas atsakymas. Šios funkcijos tiek apibrėžimo sritis, tiek reikšmių sritis dėl suspaudimo transformacijos palyginti su funkcijos f nuo x lygus sinus x nesikeičia. D nuo f lygu nuo minus begalybės iki plus begalybės. E nuo f lygu nuo minus vieneto iki vieneto. Šios funkcijos apibrėžimo sritis dėl suspaudimo transformacijos ir dėl postumio OX ašies kryptimi palyginti su funkcija f nuo x lygų kosinus x nesikeičia. Koeficientas 2, iš kurio padauginta funkcija, ištempia grafiką OY ašies kryptimi. Reikšmių sritis yra nuo minus 2 iki 2. Atsakymas. Šios funkcijos apibrėžimo sritis, tai yra D nuo f, yra lygu nuo minus begalybės iki plus begalybės, gautoji reikšmių sritis yra nuo minus 2 iki 2. F nuo x lygu 3 padauginta iš tangent 3x padalinta iš 2 plus pi iš 3. Prisiminkime funkciją y lygu f nuo x lygu tangent x yra apibrėžta su visomis x reikšmėmis išskyrus pi iš 2 plus pi k, kur k priklauso z. Kitaip tariant, tangento argumentas negali būti lygus pi padalinta iš 2 plus pi k, kur k priklauso z. Nustatykime, kada reiškinio 3 tangent 3x padalinta iš 2 plus pi padalinta iš 3 argumento 3x padalinta iš 2 plus pi padalinta iš 3 yra lygus pi padalinta iš 2 plus pi k, kur k priklauso z. Ir tas reikšmės atmeskime. X lygu pi iš 9 plus 2 pi iš 3 padauginta iš k, kur k priklauso z. Koeficientas 3, iš kurio padauginta funkcija, ištempia grafiką OY ašies kryptimi. Duotosios funkcijos reikšmių sritis, dėl to palyginti su funkcija f nuo x lygu tangent x nesikeičia. Tai yra reikšmių sritis e nuo f lygu nuo minus begalybės iki plus begalybės. Atsakymas, šios funkcijos reikšmių sritis nuo minus begalybės iki plus begalybės, apibrėžimo sritis, realieji skaičiai išskyrus pi iš 9 plus 2 pi iš 3 padauginta iš k, kur k priklauso z. Iš grafikų nustatykite a, b ir c reikšmes. Pažiūrėkime, koks teisingas atsakymas. Toje pačioje koordinačių plokštumoje nubraižykime y lygo kosinus x grafiką. Matome, kad grafiko amplitudė atstumas nuo mažiausios iki didžiausios yra nuo minus 3 iki vieneto. Ir tai yra lygu 4, grafikas ištemtas OY ašies kryptimi, A yra lygu 2. Grafikas yra pasislinkęs žemyn per 1, šiuo atveju C lygu minus 1. Duotojo grafiko banga platesnė 2 kartus, vadinasi B lygu 1 padalinta iš 2. Atsakymas. Toje pačioje koordinačių plokštumoje nubraižykime Y lygu sinus X grafiką. Matome, kad grafiko amplitudė atstumas nuo mažiausios iki didžiausios yra nuo minus 2 iki 2, lygi 4. Grafikas ištemtas OY ašies kryptimi, A lygu 2. Duotasis grafikas kerta OX ašį, X lygu pi iš 3.
tai yra grafikas pastumtas į dešinį per pi iš 3. Vadinasi, c lygu minus pi iš 3. Atsakymas. A lygu 2, c lygu minus pi iš 3. Naudodamiesi funkcijos y lygu kosinus x grafiku, nubraižykite f nuo x lygu 3 padaugintą iš kosinus x padalintą iš 4 minus pi iš 8 plus 1 grafiką. Pažiūrėkime, koks teisingas atsakymas. Funkcijos argumentą pertvarkykime taip. X padalinta iš 4 minus pi iš 8 lygų, 1/4 padauginta iš x minus pi iš 2. Pasidarykime grafikų braižymo planą. Pirma, y lygu kosinus x. Antra, y lygu kosinus x minus pi iš 2. Trečia, y lygu kosinus 1/4 x minus pi iš 2. Ketvirta, y lygu 3 kosinus 1/4 x minus pi iš 2. Penkta, y lygu 3 kosinus 1/4 x minus pi iš 2 plus 1. O dabar braižykime. Ačiū Jums už pamoką kartu. Šioje pamokoje išmokote pagrindines trigonometrinių funkcijų grafikų transformacijas. Galbūt jų pritaikymo būdų pastebėsite ir kasdienybėje. Linkiu sėkmės!